Pagaliau ir mano stotelė. Šiandien papasakosim jums apie dar vieną lietuvišką inovaciją. Šiame mažame jutiklyje yra piezoelektrinis generatorius. Jisai kabinasi po traukinio vagonu ir kas vyksta toliau, jums tuoj papasakos jo kūrėjas Donatas. Labai seniai, prieš jau daugiau nei 5 metų, tiesiog kilo tokia mintis, kad egzistuoja saulės baterijos, tai reiškia pasiėmam energiją iš saulės, ar nebūtų galimybė konvertuoti lietaus lašus į kitokią energijos formą ir panaudoti ją, kadangi lietaus lašai, kinetinė energija ir panašiai. Jokinga, bet tuo metu visiškai nebuvau niekaip susijęs su fizika, su technologijomis, buvau visą savo karjerą pardavimuose, tačiau buvau tada susipažinęs su KTU mokslininkais, su kuriais ir pasidalinau šitą idėją. Tai pradžioje šiek tiek pasijuokėm iš to, bet pabandėme, investavome šiek tiek vienų, tiek kitų laiko. Pamatėme, kad energijos išgavimas iš lietaus yra be galo neefektyvus principas, tarkim taip, atsinaujinančiai energetikai. Tačiau kolegos iš KTU, kadangi jiem yra tekę pagaminti ir developinti labai daug įvairių jutiklių, paminėjo, jog egzistuoja tokia problema IoT srityje, jog jutikliam visą laiką trūksta energijos. Ir kodėlgi nepabandžius pakeisti, tarkim, tai pritaikymo iš tų medžiagų, kurias jau panaudojame, gaminti elektrą ne iš lietaus lašų, bet iš vibracijų ir taip maitinti jutiklius. Viezo komanda vienu metu sprendė, kaip efektyviai generuoti energiją iš vibracijų ir kaip tai pritaikyti traukinių pramonėje. Fokusuojamės daugiausiai į cargo sritį, tai krovininius vagonus. Ir viena įmonė, vidutinė įmonė, dažniausiai valdo bent jau 1000 krovininių vagonų, kuriuos jį turi prižiūrėti. Vienas vagonas dažniausiai turi 8, kartais netgi 12 ratų. Ir atitinkamai kiekvieno rato ir guolio priežiūra kainuoja didelius pinigus tokiu dideliu mastu. Iki šiol vagonų priežiūra vyksta pagal tvarkaraštį, o ne realią padėtį, tad gaištamas laikas tikrinant problemų neturinčius vagonus. Stabdant vagonų ratai patiria didelę trintį, o netolygiai išdilęs ratas gali skilti. Tad norint išvengti nelaimių, svarbu tokias rizikas pastebėti kuo anksčiau. Nuspėjimas, kada jie suges, yra praktiškai neįmanomas be tokių įrenginių, kurias darome mes. Tai atitinkamai analizuodami vibracijas ir pritaikydami tam tikrą išmanų kodą, galima nuspėti guolio gedimą gerokai anksčiau negu jam įvykstant. Čia yra sensorius, kuris yra, kaip matot, primontuotas šalia guolio ir rato vagono. Tai sensorius surenka vibracijos ir temperatūros duomenys, kuriuos perduoda belaidžių ryšių iki šalia esančio gateway'us. Tuomet gateway'us perduoda visą informaciją į debesį, kur informacija yra apdorojama. Duomenys perima mūsų pačių parašytas algoritmas, kuris ir nusprendžia, ar reikalinga tam tikra priežiūra ratams ir guoliams ar ne. Tai reiškia, ar vagonai gali būti toliau operuojami, ar juos reikia stabdyti ir vežti į depą. Sensorius sumontuotas šalia pat rato, nuo vibracijų, kurios ten egzistuoja labai aukšto lygio, jis ir pasikrauna ir tuo pačiu tie patys vibracijų duomenys yra surenkami bei išsiunčiami analizai. Tai realiai tos pačios vibracijos veikia dviem pusėm. Montavimas yra labai paprastas ir greitas, realiai užtenka tiesiog vieną kartą sumontuojam. Dizainas sukurtas, kad sensorius laikytų bent 12 metų, tad viskas kaip ir labai paprasta. Tiek reikalų. Lietuviška inovacija, piezoelektrinis vibracijų energijos generatorius šiuo metu yra patentuojama. Toliau planuose produkto plėtra bei, kaip svajoja kiekvienas startuolis, palaipsnis pasaulio užkariavimas. Per šitos 5 mėnesius esame pritraukę 14 klientų šiai dienai ir esame sudiegę beveik 50 vagonų, kurie turi sudiegtą mūsų sistemą. Tai planas šiais metais yra parodyti klientams, kad sprendimas išties yra efektyvus ir naudingas, kad jis yra vertas tų pinigų ir tikėsimės
be jokios abejonės dar šiais metais pridėti daugiau klientų ir kitais metais sulig paleidimu antros versijos, kuri turės visus sertifikatus bei bus pasiruošusi masiniai gamybai, konvertuoti visus šitus testinius klientus į ilgalaikės partnerystės. Dešimtmečio pradžioje Europos komisija pateikė Europos skaitmeninės transformacijos iki 2030 metų viziją ir išdėstė, kaip tai pasiekti. Vienas iš šio plano aspektų – įmonių skaitmeninė transformacija. Planuojama, kad iki 2030 metų 3 iš 4 Europos įmonių naudos debesijos, dirbtinio intelekto ir didžiųjų duomenų technologijas, o daugiau nei 90% mažų ir vidutinių įmonių pasieks bent bazinį skaitmeninį intensyvumo lygį. Sužinok, kokias galimybes tau ir tavo verslo skaitmeninimui suteiks Europos skaitmeninis dešimtmetis.